Šiame video mes atskleisime istoriją apie A+ mūrinius gyvenamosius namus. Mes neseniai su komanda esame atlikę nedidelį projektėlį, kada bandėme įrodyti ir patys išmokti ir rasti priežasčių, kaip galima padaryti A+ klasės gyvenamąjį namą, naudojant mūrinės konstrukcijas ir apšiltinimą. Ir įvadinime video aš trumpai pristatysiu, kokie mūsų atveju ir kokie mūsų įsivaizdavimo faktoriai, kokie dalykai ir lemia tą A+ klasę ir kokiais žingsniais jinai pasiekiama projektavimo stadijoje. Priešais save turiu pirmą lentelę, kurioje yra surašytos atitvarų šilumos laidumo koeficientai. Tai visų pirma, kai mes kalbame apie A arba A+ klasės namus, kurie jau ateina pamažu Lietuvos rinką, mes, kaip jūs žinote, nuo lapkričio 1 dienos ne vienas gyvenamasis ar kitoks pastatas negalės būti žemesnės negu A energetinio efektyvumo klasės. Mes turime užtikrinti tam tikras varžas, atitvarų varžas arba atitvarų šilumos laidumo koeficientą tam tikrą užtikrinti. Tai reiškia, kad stogai, sienos, grindys ir langai turėtų atitikti tam tikrus reikalavimus, kurie šiuo atveju surašyti mano lentelėje. Antras etapas, kuris mūsų laukia, sujungus visas tas atitvaras į namo pavidalą, mes turime vietas, kur viena atitvara susijungia su kita. Pavyzdžiui, kur siena susijungia su stogu, kur pamatas susijungia su siena, kur montuojasi langas ir kitos namo detalės. Ir šiuose vietose yra kuriami, yra braižomi mazgai ir atliekami vadinami šilumos tiltelių arba šalčio tiltelių skaičiavimas atliekamas yra šioje vietoje. Yra paprasčiausiai vertinama, kaip tam tikros atitvaros sujungimas tarpusavėje, kiek jis yra stipriai laidus šalčiui. Ir štai čia mes turime tokias vaizdingas spalvotas ataskaitas apie tai, kaip iš tikrųjų ta programa, kaip tai yra atliekama. Trečias mūsų manymo etapas svarbus, kuris yra apsvarstomas ir vertinamas, yra pastato inžinerinės sistemos viduje. Kaip jūs jau žinote, dauguma A arba A+ klasės namai turi turėti pakankamai išmanę inžineriją. Tai reiškia, rekuperacinė sistema arba mechaninis oro šalinimas yra privalomas. Lygiai taip pat mes turime susimastyti apie tai, kokį šildymo įrenginį mes naudosime pastate. Ar tai bus šilumos siurblys, ar tai bus dujinis katilas, ar tai bus galbūt geoterminis šildymas. Visą tai turime įsivaizduoti, rasti ir pradėti vertinti. Ketvirtas faktorius, vienas iš svarbiausių, labai ne visą laiką galbūt yra įvertinamas, yra pastato ir jo langų orientavimas pasaulio šalių atžvilgiu. Labai svarbu, kad viso pastato didžiausias langų plotas atsisuktų į pietinę pusę. Taip mes žiemą arba šiltuoju periodu gautume maksimalų pritekėjimą šilumos į namo vidų, nieko už tai nemokėdami. Bet šiltuoju metų laikotarpiu, kai yra vasara, kai yra labai stipri saulė, mes turime nuo jos saugotis, nes priešingų atveju mes turėsime jau sąnaudas arba poreikį vėsinti šiltuoju periodu. Taigi, apibendrinus, ketvirtas faktorius atrodytų taip. Didžioji dalis langų turėtų atsisukti į saulėtas puses, bet vasaros laikotarpiu turim jas kažkaip apsisaugoti nuo saulės. Vadinasi, turime naudoti išorinės žaliuzes ant langų, projektuoti stogelius arba kažkokius įgilinimus, kad ta saulė tiesiogiai nepatektų į mūsų langus. Penktas dalykas, kuris irgi labai svarbus, štai čia turim tokią nedidelę iliustraciją, yra namo sandarumas. Jis yra daromas namo statybos metu, kai yra įvertinama, ar namas yra apskritai nepralaidus orui. Turi atitikti tam tikrą rodiklį. Į namo duris montuojamas ventiliatorius ir matuojama, kiek stipriai tas pastatas yra sandarus. Tai rekomenduoja atlikti dar statybos laikotarpiu, kol nėra atlikta apdaila. Ir kitas paskutinis testas yra daromas tada, kai pastatas yra sertifikuojamas. Taigi, trumpai tiek. Ir kitame video pasižiūrėsime, kaip atrodo konkretus A+ klasės namas ir kokias jo yra savybės ir kiek jūs mokate per mėnesį šildymui ir karšto vandens ruošimui. Iki pasimatymo.